Labas vakaras, kviečiu žiūrėti antradienio žinių laidą. Pradžioje anonsas, tai ką matysite. Mokalų kaimo Kleminės gatvės gyventojai jau važiuoja iš asfaltuotą gatvę. Oficialus nedarbas Marijampolės regione sumažėjo iki 12%. Tarptautinėme Juozo Kavaliausko atminimo turnyre paminėtos 20-osios trenerio mirties metinės. Startavo Marijampolės veteranų krepšinio čempionatas. Savivaldybėje baigiami gatvių atnaujinimo darbai. Kelininkų dėmesio sulaukė Šunskų seniūnijos Mokalų kaimas. Čia išasfaltuota Kleminės gatvė. Ji suremontuota Lietuvos kelių priežiūros ir plėtros programos lėšomis. Seniūnas pripažįsta, kad remontuotinų gatvių seniūnijoje apstu, tačiau vien minėtos gatvės remontui sunaudota didžioji dalis programos lėšų. Marijampolės savivaldybės seniūnijose baigiami gatvių atnaujinimo darbai. Šunskų seniūnijos Mokulų kaime išasfaltuota 180 metrų ilgio Kleminės gatvė. Ji suremontuota Lietuvos kelių priežiūros ir plėtros programos lėšomis. Gatvės atnaujinimas kainavo apie 35 tūkstančius eurų. Šiandien tai va vienas iš džiugesnių momentų, kai visą gatvę padarysim nuo iki su atskiru projektu. O norai, aišku, būtų didesni, bet seniūnijos galimybės ir skiriamos lėšos, ką pasakau, viršina. Mes nepaėgėm tiek išasfaltuot, o šį metą, ką padarėm iš biudžeto pinigais, padarėm į kapiniais ataką, padarėm papildomų pinigų, kai atsirado, tai Katiliškių kaime padarėm didelį atkarpą seno asfalto su taisėm naujai paklojom. Seniūnas pripažįsta, kad remontuotinų gatvių seniūnijoje apstu, tačiau vien minėtos gatvės remontui sunaudota didžioji dalis kelių priežiūros ir plėtros programos lėšų. Norėtųsi daugiau daryti, bet pagal piniginę išraišką, tai jeigu seniūnijos lėšos, KPP lėšos siekia ten 57 ar 60 tūkstančių, tai vien tik vienos gatvės padarymas išeina 30-40 tūkstančių, tai auda, kur greideriavimai, kur dar kažkas, tai tas finansavimas buvo ir lieka toks visą laiką nepakankamas, bet į priekį aš kaip savo, kaip seniūnas davės žodį, kad mokoluosi bent po vieną gatvę kiekvienais metais. Nu tai šįmet va viena gatvė atsiranda. Daug metų asfaltuotos gatvės tikisi Rudžių ir Pakusinės kaimų gyventojai, tačiau jiems seniūnas džiugių žinių neturi. Tokios pinigų sumos reikia, kad ten man 10 ar 15 metų visi pinigai suaitų, nes ten daug kilometrų ir, bet čia buvo bandymų į vieną projektą, į kitą. Kelių direkcija buvo uždavus klausimus, kur labiausiai reiktų, tai aš tą gatvę rašau kaip prioritetinė, nes Vebaltikoje įvykus avarijai, tai būtų pagrindinis aplinkelis į Kaliningrado pusę. Tai nežinau, ar čia jiem argumentas nemotyvuotas ar kažkas tai, bet atsakau dar nėra. Aš labai ją norėčiau išasfaltuoti, tai ten būtų beveik 2 km. Tai pinigai dideli kiek reikia? Milijonas. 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 O gaunu 60 tūkstančių, tai ką aš galiu. Yra dar nesvaltuotų ir Šunskuose dar kelios gatvės ir aplamai kituose kaimuose, kur reiktų dar asfalto dangos. Mokuluose irgi, pavyzdžiui, yra šešupės gatvė, dalis jos susasvaltuota, bet kita ilga gatvė ir statausi namai tikrai norėtųsi asfaltuoti, bet ten vėl milijonai. Ir net baisu kažką tai prognozuoti. Nacionalinio visuomenės sveikatos centro Marijampolės departamento duomenimis vakar Marijampolės apskrityje ištirti 42 nauji koronaviruso atvejai, 28 Marijampolės savivaldybėje, 6 Šakių rajono savivaldybėje, 4 Kazlų Rūdos savivaldybėje, 3 Kalvarijos savivaldybėje, 1 Vilkaviškio rajono savivaldybėje.
Lietuvos statistikos departamento duomenimis Marijampolės savivaldybėje per 14 dienų naujų atvejų 100 tūkstančių gyventojų tenka 1103. Iš viso paskiepyta daugiau nei 63% savivaldybės gyventojų, iš jų pilnai 55%, sustiprinančia doze 5,5% savivaldybės gyventojų. Marijampolės ligoninė informuoja, kad iš 106 praėjusią parą paimtų tyrimų šio ryto duomenimis gauta 80 atsakymų, 9 iš jų teigiami 4 darbuotojams ir 5 pacientams. Iš viso šiuo metu ligoninėje serga 10 darbuotojų, COVID-19 skyriuje gydomi 67 pacientai, 64 iš jų reikalinga deguonies terapija. Marijampolės apskrityje palaipsniui mažėja nedarbas. Jis dabar siekia 12% ir yra 6% mažesnis nei metų pradžioje. Užimtumo tarnybos duomenimis regione spalio mėnesį registruota apie 1200 bedarbių, įregistruota beveik 900 laisvų darbo vietų. Paklausiausios specialybės – tarptautinio krovinių vežimo transporto priemonės vairuotojo, plataus profilio statybininko ir pagalbinio darbininko. Užimtumo tarnyba informuoja, kad Marijampolės apskrityje palaipsniui mažėja nedarbas. Į spalio mėnesį siekė 12% ir buvo 6% punktais mažesnis nei metų pradžioje. Pernai tuo pačiu laikotarpiu jisai siekė 16,3% punkto, tai akivaizdu, kad buvo gerokai didesnis, o tai rodo, kad situacija darbo rinkoje švelnėja. Užimtumo tarnybos duomenimis regione spalio mėnesį įregistruota apie 1200 bedarbių, iš jų apie 450 Marijampolės savivaldybėje. Užregistruota beveik 900 laisvų darbo vietų, iš jų apie 550 Marijampolės savivaldybėje. Įdarbinta 950 žmonių, iš jų 110 subsidijuojant valstybei. Paklausiausios specialybės – tarptautinio krovinių vežimo transporto priemonės vairuotojas, plataus profilio statybininkas, netrūksta pasiūlymų dirbti pagalbiniais darbininkais, valytojais ir pakuotojais. Šių metų trečiąjį ketvirtį, tai daugiausiai laisvų darbo vietų buvo registruojama darbuotojams su kvalifikacija – 31% visų laisvų darbo vietų. Galima sakyti, kas trečia laisva darbo vieta. Taip pat reikėtų išskirti darbo vietas įrengimų ir mašinų operatoriams bei surinkėjams, kurių skelbta daugiau nei ketvirtadalis – 27%. Kai tokio darbo ieškančių dalis nesiekia nei 8%. Jaučiamas, sakykime, ir nekvalifikuotos darbo jėgos perteklius. Statistiškai tokio pobūdžio darbo ieškančių yra 38% daugiau nei laisvų darbo vietų. Taigi, kvalifikuotos, sakykime, darbo jėgos trūkumas, specialistų trūkumas ir nekvalifikuotų darbininkų perteklius galima teikti, vaizduoja tam tikros pasiūlos ir paklausos disbalansą ir rodo, kad darbo rinkos poreikiai dar nėra visiškai išpildyta. Regione darbo ieško apie 52% moterų ir beveik 48% vyrų. Pageidaujančių dirbti vyrauja 30-49 metų asmenys, kurių yra apie 37%, na ir vyresni nei 50 metų asmenys, kurie sudaro apie 46% berods visų registruotų asmenų. Jaunimo dalis yra mažiausia, sudaro 17%. Profesinė kvalifikacija turi beveik 65% darbų ieškančių asmenų, o darbinę patirtį apie 95% visų įregistruotų asmenų. Daugiausiai darbo ieškančių asmenų pageidavo dirbti pramonės ir paslaugų sektoriuose. Stebimas kvalifikuotų darbininkų trūkumas ir nekvalifikuotos darbo jėgos perteklius, aptarnavimo sektoriaus darbuotojų ir pardavėjų perteklius bei specialistų ir vadovų trūkumas. Užimtumo tarnyba konstatuoja, kad mažėjantis nedarbas rodo, jog vis daugiau asmenų atranda motivaciją dirbti. Noriai ieško savo tinkančių darbo vietų, todėl tikimės, kad tokios tendencijos išliks ir toliau, tačiau vietos pasitemti tikrai yra dar kur, nes darbuotojų poreikis vis dar išlieka aukštas dėl didelio registruojimo laisvų darbo vietų skaičiaus ir, kaip jau minėjome, kvalifikuotos darbo jėgos poreikiai. Šių metų tendencija rodo, kad jisai nuosekliai ir palaipsniui mažėja, tai tikimės, kad ta tendencija išliks ir toliau, tačiau labai visas priklausys nuo, sakykime, politinių
sprendimų ir kaip tai įtakos tą darbo rinką. Toliau žiniuose sporto naujienos, o su jumis atsisveikinu linkėdamas malonaus vakaro. Sudie. Savaitgėlį startavo 2021-2022 metų atvirosios Marijampolės savivaldybės veteranų krepšinio pirmenybės. Pagaliau pradėjom gražinom savo čempionatą į sportinę eigą, tai lauksim tų vadinamų sportinių pikčių, batalijų aikšteliai, visi išsiilgę. Tai mūsų čempionatas dabar būtent jisai, kuris šiandien vyks, tai 7-as, nes organizacija kaip asociacija yra sukurta pirmi metai. Anksčiau buvo kaip ir tokia veteranų krepšinio lyga, vykdomos varžybos. Atidarant turnyrą, asociacijos prezidentas visiems palinkėjo ugningo krepšinio ir aistrų aikštelėje. Dalyvius sveikinęs savivaldybės meras pasidžiaugė aktyvę asociaciją ir startuojančių daug krepšinio mėgėjų įtraukusių turnyrų, bei žadėjo savivaldybės pagalbą sudarant sąlygas sportuoti. Turnyre užsiregistravo iš viso 9 komandos iš įvairių Marijampolės apskrities miestų. Ne vien tik tai Marijampolės, bet daugiau, nes ir Šarlitaus dalyvauja, ir iš Vilkaviškio, Kybartų. Iš tikrųjų, Kybartų, Kudirkos nuomestė, nu tai va čia va yra tas, kad norim suvienyti daugiau visą apskritį ir padaryti veteranam, būtent jį patraukų. Turnyro dalyvių amžius nuo 40 metų ir vyresni yra ir dalyvių sulaukusių daugiau nei 60 metų. Organizatorius tai džiugina, nes ir tikslas yra ne vien tik krepšinis, o paskatinti sportuoti ir sveikiau gyventi visus, nepaisant amžiaus. Tai yra mėgėjiškas krepšinis ir norim pritraukti, kad vyrai, gal net ir moterų padarysim ateityje, kad sportuotų, nesėdėtų prie televizoriaus, o vykdytų sveiką gyvenimo būseną. Tai va čia va ir yra, čia žmonės ne vien tik tai, kad dabar va mes sportuosim, ne, būtent varžybas vykdysim, jie ir treniruojasi. Jie patys organizuojasi, nuomuojasi sales, eina, užsiema to sportu. Tai va čia tas sveikas gyvenimo būdas vienas iš tų pagrindinių prioritetų, kad nenoras eiti, sėdėti bare, bet pabendraut, pabūt, apkalbėt aktualiją savo, tai pasidalint savo gal kažkokiom tai ir sveikatos problemom, kurios yra jau po tų 40 prasideda. Tai manau, čia vienas iš pagrindinių dalykų. Džiugina ir stebima tendencija, kad žmonės sportą ir sveiką gyvenimo būdą renkasi vis aktyviau. Iš tikrųjų noras tikrai didelis ir tas vat, pabuvimas, pasportavimas žmonių, nes mes sakau būtent mūsų organizacija, tai vat, dar ir savivaldybei noriu padėkoti už rėmimą, nes prisidėjo prie mūsų lygos būtent tiek lygos, tiek asociacijos vystymo. Tai manau, vienas iš pagrindinių dalykų, kad jie gauna salę. Mes iš kurią sumokam, iš tikrųjų nereikia patiem mokėtis. Tai 2 kartus per savaitę gali ateis pasportuoti žmonės. Mes nurodom ir grupės yra padarytos būtent tiek Facebook'e, tiek ir darysim dabar dar internetinį puslapį, kuris bus matomas, kuris bus aktyvus ir galės bet kas pasižiūrėti, pasidomėti, kokia veikla mes vykdom. Ir kviečiam būtent vyresnius, ne pas mus į asociaciją, kviečiam būtent narius, gal daugiau Marijampolės miesto nuo plus 35, nes ateityje, manau, organizuosim ir tas plus 35 veteranų krepšinį. O Marijampolės savivaldybės veteranų krepšinio pirmenybių atidarimo dieną sužaistos 2 pirmojo turo varžybos. Justicija nugalėjo Akramą rezultatu 75-46, Sūduvos Seniai įveikė Snaigę rezultatu 50-39. Turnyro kovos tęsis iki kitų metų pavasario. Marijampolės sporto centre surengus tarptautinį sunkiosios atletikos turnyrą tradiciškai pagerbtas buvęs ilgametis sunkumų kilnojimo treneris Juozas Kavaliauskas. Išugdęs daug Lietuvos čempionų ir prizininkų, buvęs Lietuvos sunkiosios atletikos federacijos viceprezidentu. Atminimo turnyre prisiminimais pasidalino trenerio artimieji, buvę bendražygiai ir auklėtiniai, aplankytas ir trenerio kapas. O turnyre susirinkusieji treneriai pagerbė besivaržydami. 2001 metais lapkričio 12, kai vakar mirė mūsų treneris Juozas Kavaliauskas. Ir kas kiekvienais metais mes darim jo atminimą, o šiemet yra jubiliejinis 20 metų mirties datos. Taip kad neplenkdami šios datos būtinai mes susirinkome į šį turnyrą. Turnyras visada sulaukia susidomėjimo. Šį kartą dalyvavo 38 sportininkai iš Lietuvos, Ukrainos ir Izraelio.
visą laiką ir asmenį pakvietimą duodi, pasiskambini, pakvieti, primini, nes juk bėga tas laikas ir žmogus ir primiršta kai ką, o mums, sunkiatlečiams, treneriams, kolegoms, tai mums šita data yra neužmirštama Juozo mirties. Dalyviai varžėsi savose svorio kategorijose ir įvairiose amžiaus grupėse. Vyriausias turnyro dalyvis – 80 metų sportininkas iš Izraelio. Jėgas čia išmėgino ir 6 marijampoliečiai. Niekad nekeliam kažkokių aukštų rezultatų, svarbu atvykti, sudalyvauti, prisiminti. Kadangi tos treniruotės veteranų nėra tokios pastovios, kaip jau veikiančių sportininkų, kad ten kasdien ar su pertrauka kokia. Jie sezoniškai pasiruošia, bet matosi pagal varžybų lygį, kad sportininkai nėra save apleidę. Ne tai, kad atvažiavo tik ten truputį kažką, tai, bet matosi ir ta motyvacija, siekis rezultatų, didina svorius. Tai džiugina, kad žmonės savęs neapleidė, sportuoja ir stengiasi padaryti tiek, kiek gali. O sekėsi marijampoliečiams tikrai gerai. Savo amžiaus grupėse ir svorio kategorijose iškovotos 5 pirmos vietos ir 1 antroji vieta. O besidžiaugiant veteranų rezultatais, treneris didžiuojasi ir augančiais sportininkais, kurių pasiekimai jau dabar rodo, kad sunkiosios atletikos ateitis Marijampolėje yra. Marijampolės sporto centro sportininkai Druskininkuose vykusiame Lietuvos sunkiosios atletikos atskirų veiksmų čempionate fiksavo rekordus. Visi 3 čempionate dalyvavę trenerio Alvydo Kirkliausko auklėtiniai lipo ant apdovanojimų pakylos. Savoje svorio kategorijoje čempionu tapo Rasvydas Asijavičius. Jis išstūmė 82 kg sveriančią štangą, o Aristėjas Arbačiauskas rovimo veiksmų iškėlė 66 kg ir iškovojo 2 vietą. Tai nauji Lietuvos jaunių rekordai iki 15 ir 17 metų amžiaus grupėse. 3 vietą pagerinęs asmeninius rezultatus iškovojo Vytautas Kunigonis. 2 vietą svorio kategorijoje iki 109 kg užėmė Martynas Brokas. Vilniuje vykusiose Lietuvos plaukimo federacijos komandinės taurės varžybose tarp 200 sportininkų varžėsi ir 10 Marijampolės sporto centro plaukikų vienoje jungtinėje komandoje su Alytaus sportininkais. Pagal sportininkų progresą Marijampolės Alytaus komanda pasidalino 1 vietą su Ignalinos atstovais. Tai reiškia, kad marijampoliečiai savo asmeniniais pasiekimais padarė didžiausią pažangą iš visų taurės varžybose dalyvavusių komandų. Geriausių rezultatų šiose varžybose pasiekė marijampolietis Nojas Šikorskis, 50 metrų krūtinę nuotolyje iškovojęs 2 vietą, į finalus patekęs dar 2 kartus ir gerinęs savo asmeninius rekordus. Plaukikus treniruoja Aurimas ir Dalia Kadūnai. Tauragėje vykusiame Lietuvos bėgimo taurės paskutiniajame etape paaiškėjo šių metų sezono visų amžiaus grupių nugalėtojai ir prizininkai. Marijampolės sporto centro auklėtiniai Luknė Šlekytė 1800 metrų distancijoje vaikų amžiaus grupėje tapo nugalėtoja. Vyresniųjų sportininkų savose amžiaus grupėse 12 km distancijoje Kristina Globienė iškovojo 2 vietą, Alvydas Zenkevičius tapo nugalėtoju. 6 km distancijoje Jolita Višinskienė finišavo 3, Giedrius Šlekys iškovojo 1 vietą. Šiauliuose vykusiose Lietuvos moksleivių vaikų šaškių pirmenybėse prizininkais jaunių grupėje tapo 2 Marijampolės sporto centro auklėtiniai – Markas Rauluševičius 3 vieta ir Meinardas Martinaitis 2 vieta. Sportininkus treniruoja Vitas Labutis ir Jonas Navickas. Tauragėje vykusiame Lietuvos svarščių kilnojimo federacijos dvikovės čempionate marijampolietis Tomas Miežlaiškis sėkmingai rungtyniavo vyresniųjų sportininkų amžiaus grupėje ir tapo čempionu veteranų amžiaus grupėje ir vicečempionu suaugusiųjų grupėje virš 85 kg. Sekmadienį Top Sport Lietuvos vyrų tinklinio čempionate pirmaujantį Marijampolės Sūduva namuose 3-0 nugalėjo Vilniaus universitetą. Nugalėtojams 18 taškų pelnė Linas Petravičius, 12 Armandas Bielskus, 9 Jonas Rakickas, 6 Valentinas Lekavičius, 4 Algirdas Naučius, 3 Olegas Čebelis, po 1 Rokas Urbelis ir Justas Mincė. Marijampoliečiai po 4 pergalių surinko 11 taškų ir užima 1 vietą turnyrinėje lentelėje. Ir jau šį šeštadienį, lapkričio 20:12:30, Sūduva namuose sporto centro salėje Gamyklų gatvė 1 susitiks su Šiaulių tinklininkais.